O mes tęsime toliau, dar vienas poetas iš manęs. Ir pirmiausia, paskaitysiu tą tekstą. Gal jums patiks ir gal patiks tas poetas, kuris bus gerokai mažiau žinomas, negu pirmieji du čia skambėję. Taigi, kūrinys vadinasi Skrybėlė danguje. Ir tai yra vertimas iš anglų kalbos. Po karo, kai aš gimiau, mano tėvo hobis arba apsėdimas buvo fotografija. Naujokai tėvai dažnai tampa fotografais, panašu. Jis fotografavo ne vien mane, fotografavo daug dalykų. Gal iš baimės, kad viskas praeina ir noro sustabdyti akimirką. Tėvo batų dėžutėje su fotografijomis prisimenu vieną. Ten buvo skrybėlė išmesta aukštai į orą. Tokios buvo madingos 40-aisiais, fetrinės tos, kaip Humphrey Bogarto. Kažkas ją metė aukštyn, gal tėvas pats, gal kas kitas įsijautęs, šventėje ar mitinge. Ir jį ten sustingo, pakibo ore, paprasta ir kartu neįmanoma, kaip Magrito paveikslas. Ir ji neįmanomai suspaudžia man širdį. Ji yra mano gyvenimo mįslė, atsiradusi šiaip sau, be aiškios priežasties. Šitas poetas vadinasi Al Zolynas, iš tikrųjų Algi Žolynas tai yra, jis gyvena San Diego. Jis niekada nebuvo VDU universiteto studentas, net nesu tikras, ar gerai moka lietuviškai, jis rašo angliškai. Jį man parodė kažkada Vytauto Didžiojo universiteto garbės daktaras Česlovas Milošas, kuris įtraukė jį į vieną iš savo rinkinių, pavadintą Luminous Things. Taigi, Al Žolynas, dar vienas žmogus, apie kurį norėjau, kad sužinotumėte. Na, o dabar antroji mūsų šios dienos diskusija. Vadinasi Laisvės formos diasporų istorijoje ir čia į pakilą noriu pakviesti moderatorių daktarą Egidijų BALANDI ir daktarą Andriy NAHACHEWSKY, Albertos universitetas Kanadoje, Ukrainiečių diasporos, praeitis, dabartis ir galimos ateitys pranešimo tema ir daktarą Giedrių JANAUSKA iš Vytauto Didžiojo universiteto Lietuvoje. Tema nuo muštynių iki organizuotos laisvės kovos, lietuvių ir kitų diasporų bendradarbiavimo užmojai. Prašau, bičiuliai, užimkite savo vietas. Please, Andriy. Please take a seat. Feel free. Labas vakaras. Tikėjausi kelių minučių pertraukėlės, prieš tai jaučiuosi dabar kaip išjungtas gero nokauto. Turime du įdomius pašnekovus, turime šiek tiek kitokį kampą ir šiek tiek kitokį pobūdį gal šitos dalies. Nes jeigu čia turėjome labiau diskusiją, čia turėsime daugiau aiškiau išreikštus pranešimus. Ir stengsiuosi, kad jie truktų apie 20 minučių ir paliksiu auditorijoje laiko įsitraukti į mūsų pokalbį. Ir kitas pjūvis yra diaspora. Aš galvoju, kad pasaulyje, kuriame turime šimtus milijonų žmonių gyvenančių ne savo gimtosiose vietose, pro akis tekant naujoms pabėgėlių bangoms ir turint ypač omenyje paskutinės brutaliosios invazijos sukeltai ukrainiečių pabėgėlių bangai, vis labiau norisi svarstyti apie diasporą kaip galimybę išsaugoti ne tik laisvės savo formas, bet ir akademinės kultūros formas, socialinio gyvenimo formas. Ir jas ne tik išsaugoti, bet ir papildyti, kurti egzilyje atsidūrus, jeigu taip reiktų. Net ir šaliai nesant okupuotai, diaspora gali būti kaip galimybė kurti alternatyvias formas, ar ne? O šaliai esant okupuotai, tai galimybė svarstyti apie pagalbą jai, apie tos šalies išsivadavimą, apie tos, kaip mano minėtas, kultūros formų palaikymo praktikas. Ir per daug nekalbėsiu, kad nesugadinčiau viso renginio, tai iškart gal pristatysiu dar kelias minutės skirsiu pašnekovų pristatymui. Turim Andriy NAHACHEWSKY, ukrainiečių kilmės mokslininką iš Kanados, ilgametį Albertos universiteto profesorių, daugybę dešimtmečių tyrinėjantį ukrainiečių diasporą įvairiose šalise, įvairias išraiškos formas nuo šokio iki dainos, folkloro pasitelkimo, kuriant tapatybę ir palaikant tapatybę savo diasporoje. Šiuo metu jis užsiėmęs tyrimais apie pasakojimus, kurie buvo kurti ukrainiečiam migruojant 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioje į Kanadą ir Braziliją.
ir bandymas lyginti ir kalbėti apie tai, kokie tie pasakojimai susikonstravo. Tai manau, kad turėsim labai įdomų indėlį iš šitos perspektyvos. Kitas pašnekovas, Giedrius JANAUSKAS, mūsų universiteto, mūsų aplinkos žmogus, humanitarinių mokslų fakulteto prodekanas, dėstytojas, aš esu jo suolė sėdėjęs, atsimenu dar tą 9, manau, vertas daugiau buvau, nesvarbu, bet jis yra tyrinėtojas, diasporos tyrinėtojas, jo disertacija ir vėliau tuo pagrindu pasirodžiusi monografija buvo skirta lietuvių politiniam lobizmui Kanadoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir žinoma, aptarinėdamas šiuos dalykus, jis nuolatos įeidavo į temas, kuriuose, ir į veiklas, kur lietuvių išeivyje atsidurdavo vienose gretose kartu su kitų grupių išeiviais, Latvijai, Estai ir kartais ir ukrainiečiai. Tai manau, kad diasporų bendradarbiavimo, diasporų koalicijų laisvės vardan kūrimo galimybė taip pat yra įdomus diskusijai kampas. Tai daugiau nebeužvilkinėsiu, noriu tik dar kartą perskaityti pavadinimą. Andriy NAHACHEWSKY skaitys pranešimą, kuris vadinasi Ukrainian Diasporas, Past, Present and Possible Futures. Tai the floor is yours. Feel free, you have 20 minutes, right? And, okay. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. First of all, I'd like to thank the organizers. Thank you, Pani Ingrida, for having me here today. I see it as a very auspicious and important meeting, and I'm very honored to be a participant. I realize that the topic of this session is ideas about freedom in the history of diasporas. I would like to talk about different forms of diaspora, hopefully to open up the conversation, to open up the idea that diaspora doesn't only mean one thing. I will use the example of Ukrainian diasporas. That's a very interesting topic now, especially since the war. It has changed Ukrainian diasporas all around the world very profoundly. And I'll speak mostly about the Canadian Ukrainian diaspora, which I know the most about. So the presentation that I'd like to make has three parts of it. First of all, I'd like to talk about the word diaspora a little bit, then talk about how diaspora communities are actually complicated. There are many different forms of diaspora. So complexity in the Ukrainian diaspora in Canada. And then the third part, I hope the conclusion will be dealing with possible trends into the future. So looking at some statistics of Ukrainian diasporas around the world, many different countries have Ukrainian populations in them. I listed them there, just some of them. The largest one in the world is Russia. Until a few months ago, the second largest Ukrainian diaspora community in the world was Canada. But because there are some 1.5 million new Ukrainians in Poland, Poland has overtaken Canada in terms of raw numbers, and certainly in terms of proportion of the population of people sleeping in Poland this night. Germany has also risen up very quickly. Canada has 1.36 million people who self-describe themselves as Ukrainian, and has had about 102,000 people from Ukraine come into Canada since the war started. The chart on the left shows that last year, about 40% of all Ukrainian people who identify themselves as Ukrainian, or people who can be identified as Ukrainian, lived outside of Ukraine, or the population of Ukrainians living outside Ukraine was about 40% of the population of the country of Ukraine. But in the last 8 months,
That has shot up now to about 65%, 67%. The diaspora of Lithuania is about the same right about now. Depending on how you deal with the statistics, it's somewhere 66, 67%. And so now the population, the diaspora population of Ukrainians is at that same level. So the word diaspora is of Greek origin, and the ancient Greeks used it to talk about Greeks who are outside somewhere in the Greek Empire. In English in particular, it's been used mostly to speak about the Jewish diaspora, the most famous example, but also quite early in diaspora studies, it included the Armenian diaspora, Palestinian Arabs, and the number of peoples who have been called diasporas has grown. As a matter of fact, that whole concept of diaspora is bigger and wider and growing all the time. For a while now, it's been very commonly used that just basically any ethnic minority that is not in his homeland can be called a diaspora. And if we go back to those statistics, diaspora is defined really quite loosely. I'll argue that perhaps those numbers are a little bit exaggerated because they're using such a broad definition and concept of diaspora. And now, as a matter of fact, the word diaspora, I guess it's very popular. It's now used sometimes for any group of people who has moved, period. So there have been articles written about the diaspora of people who lived in New Orleans in the United States before the Hurricane Katrina came, and then because New Orleans got flooded, they had to move out. So now they're the New Orleansian diaspora. It's much broader. And also sometimes people speak about European Union diplomats living outside of Europe is the EU diplomatian diaspora. And the concept kind of gets used in all kinds of ways, emphasizing this idea of translocality. They're connected to one place and physically in another place. But I'll go back a little bit more classical and narrower. Partially based on the Jewish example, there are several classical features of diaspora that are used often by scholars who consider themselves in diaspora studies. First of all, it should be an ethnic minority, a people, or part of a people. It should also be a community, so an individual perhaps is not a diaspora by him or herself. The idea very strong is this idea of a forced dispersal and there's some kind of historical trauma. In the Ukrainian diaspora, we could talk about the last 8 months as causing a forced dispersal, so that's something that could be relevant there. Awareness of origins in a homeland that are different in the host land that they're living in today. Interest in and communication, some kind of connection with that homeland, a personal identity affected by that awareness, some kind of passing on of a culture intergenerationally, and that's often defined very importantly by language. Do the people speak the language of that homeland? Perhaps religion in some cases, most classically with the Jewish people, but also with various other diasporas that have been spoken about. And sometimes people say, well, if they continue the customs of the old homeland, then it's a diaspora. So those are very important concepts that are often used when scholars are thinking about should this group be called a diaspora or not. And then the big key thing, another big key thing, is a hope for an eventual return. So the host land is a temporary situation and the intention is to return to the homeland. Actually, let me go back. Those 7 points are theoretical ideals, and in practice, even the most theoretical community usually doesn't score 7 out of 7. Even the Jews for whom this list was kind of tailor-made don't often score 7 out of 7. Particular communities, particular individuals might score 6 out of 7 of these measuring things. But what if a community scores 5 out of 7
or sort of 4.5 out of 7, because that one doesn't really fit and this one does fit? Can you still use the word diaspora even if somebody is scoring 3.5 out of 7? That's 50%. Well, they're diaspora-ish or something like that. Diaspora has really soft edges around. And some scholars that want to really kind of be particular about using of the word will emphasize what's in blue in the bottom corner there. Not all ethnic minorities are actually diasporas, even though in common language we're using the word more and more and more. So that's what I think my role is in this wonderful conference that we're having, is to kind of problematize the word diaspora and help us get sensitive to nuances, so that perhaps we can imagine the situation, and maybe so we can imagine strategies for dealing and strategies for relationships between diaspora and homeland. Diaspora populations are not monolithic. The Ukrainian-Canadian example is, I think, a good example of how diverse it can be. And so I'd like to just share with you some ways that I think it is. So homeland residents are often thought of as an easy category. If you're living in Lithuania, you're Lithuanian. But then it's not exactly. If you're a citizen, maybe, then you are. So sometimes even homeland is got some gray areas, but mostly it's a lot more clear. If I would have used the Canadian example, that could have been more clear. If you live in Canada, if you have a Canadian passport, then you're a Canadian, pretty kind of clear. But diaspora is a much more slippery kind of a hill to climb, and it's easy to slide down the sides. The famous example on the one side are Armenians that live in Turkey. They insist that they are not diaspora. They have lived there since records have been kept. They just argue that the boundaries of Turkey and Armenia are such that they are outside of Armenia, but they're living in their homeland and they are Armenians. So they want themselves not to be called diaspora. And many other nations have the same situation where the boundaries of the state don't match the ethnographic boundaries of the nation or the linguistic boundaries of the nation, or at least the historical linguistic boundaries of the nation. So you can kind of slide away from being a 7 out of 7 diaspora in that direction, but you can also slide in the other way, especially the other kind of sliding goes with time. Ukrainian Canadians are a good example of sliding in that other direction. So in the 2016 Canadian census, they asked a question about what is your ancestry, and 1.359, almost 1.4 million people listed Ukrainian there. But if we think of those 7 criteria, there's some kind of softness in that large number of Ukrainian Canadians. So for example, only 27% of those people are actual immigrants. That means 3/4 of those people who declared themselves Ukrainian in Canada are Canadian born. So they're not migrants themselves, but they're the next generation. In the Brazilian Ukrainian community, they go imigrantes in Portuguese and descendentes, and they differentiate between that. But for Ukrainian Canadian, they kind of just say them in the same different way. And then another question is whether you're a single origin Ukrainian in Canada. On the census, you could say I'm Ukrainian, period, that's my ancestry. Or you could say I'm part Ukrainian, part Polish, part Scottish, and part English. And those people are counted in that 1,000, almost 1.4 million people. Only 20% of the people who declared themselves Ukrainian Canadian declared themselves purely Ukrainian Canadian. That means 80% had multiple origins. That kind of fits with the 2nd, 3rd, 4th, 5th generation. Attendance at traditional churches is even a little bit lower, about 18%. And then being able to hold a conversation in Ukrainian, this is quite a striking statistic. 11% of Ukrainian Canadians who declared themselves Ukrainian Canadian declared that they could hold a conversation in Ukrainian. So sometimes language doesn't last, sometimes religion doesn't last, etc., but some element of identity lasts. So that kind of slope is really significant in talking about diaspora in many cultures, particularly, and not only, but Ukrainian Canadians. So that whole concept of potentially fading. People who speak about ethnic cultures
in North America, for example, often talk about symbolic ethnicity. That's when I'm an ethnic, I'm Ukrainian Canadian. When they ask me on a census, or if they ask me on the bus or walking down the street, I'll say, oh yeah, I'm Ukrainian, but I'm Ukrainian strategically and symbolically. I'm Ukrainian when it's convenient for me, when it's to my advantage to be Ukrainian. I'm definitely in there. But if it's a little bit scary for me, then I have the skills to make myself invisible as an ethnic. And that's a very common phenomenon, certainly in North America, but I'm sure in many, many places. I think many of my comments dealing with the Ukrainian diaspora may or may not be relevant to the Lithuanian diaspora, but that's what I hope comes up during the discussion, and you can tell me more. Another dimension that diaspora-ness is complex is using the factor of time. People who study Ukrainian Canadians talk about 5 waves of Ukrainian immigration to Canada, or migration. The first one was before World War I. Until recently, it was the biggest migration. About 170,000 people came in. They came in from the Habsburg Empire, from the Crown land of Galicia and also Bukovina. And they were mostly peasant farmers, and they moved to Canada to become farmers as well. So they stayed in rural areas, and they continued growing mostly wheat in the early years. Then there was a space during the war. After the war, there was what's called a second wave of migration, only about half as large. 70,000 people is still an awful lot of people. They were more educated. Some of them were urban. They had already experienced the breakup of the Habsburg Empire, the breakup of Tsarist Russia. There was an independent Ukraine for a while. They were politically differently conscious. And so their Ukrainianness was quite different when they arrived to Canada. Some of them went to the farms and some of them went to the cities. Then there was a big space, World War II, and another migration, again, only about half the size, about 45,000 that came after World War II. These were, again, more likely to be educated and super politicized, especially because many of them were in the displaced camps for a year, 2 years, 3 years before they came to Canada. They were very, very patriotic. The displaced persons camps often had people of the same nationality together. Anybody that had a soft sense of going back to Ukraine, which was then under the Soviet Union, left. So the ones that emigrated to Canada were very strongly anti-Soviet, usually very strongly anti-communist, and also very strongly anti-Nazi. And they're the ones that came very, very strongly patriotic Ukrainians, extremely different than the first wave. The fourth wave was also quite large, about 126,000 since independence of Ukraine until last year. And the last one is 102,000, but it's a really deceiving number because as you see a little bit on the bottom of the page there, 600,000 people have applied to come to Canada as a result of the war, as a displaced person from Ukraine. About only half of them have been processed through the Canadian bureaucracy, so 300,000 have been accepted, but only 102,000 have shown up so far. So if all of the ones that applied get accepted and come, it will swamp the size of the Ukrainian Canadian diaspora. It'll be hugely, hugely large. Even if half of them come and half of those go back because the war went well for Ukraine, that'll still be a huge, significant change in the Ukrainian Canadian community. And one more kind of way that diaspora can be complicated is because you can be Ukrainian in very different ways. And I would propose that you can probably be Lithuanian in a variety of different ways. On the one hand, perhaps an older way of being Ukrainian is just having Ukrainian cultural features in your vernacular life. You speak the language that is Ukrainian, whether you call it that or not. You live traditions, you eat the food, you think, you do things in a way that all your neighbors around you in that area that is now called Ukraine, and therefore you have Ukrainian culture. It doesn't have to be
comparative, where you say, well, I'm this and those guys are that. Maybe you are a village farmer who's never gone farther than 3 villages, and you don't have comparative knowledge of other people, but you do Christmas the way Ukrainians do Christmas, just because that's the only kind of Christmas you've ever experienced, and that's the natural, normal way to be. So many people are Ukrainian by this vernacular way of being Ukrainian. It's very fluid. It changes from time to time. It changes from place to place. It changes in all kinds of different factors. It's locally defined. So when you take language, for example, this is the kind of being Ukrainian where different dialects are different from each other. And that's just okay, because I'm only speaking to the people near me, so I'm speaking the way we locally speak. And what they do 10 villages over isn't relevant in my life. Lots of variation, lots of variety and flexibility in that vernacular culture. Another way to be Ukrainian is consciously, ideologically, intentionally. That's the world of symbols. That's what Benedict Anderson famously called imagined community, where I am Ukrainian, including all of the other 50 million Ukrainians in the world. I've never met them. I couldn't possibly meet them in my whole lifetime, but they are my brothers and sisters. That's not a lived experience, but an imaginary, learned experience that's in the world of symbols and identity. That kind of Ukrainianness is a different feeling and a different style. The intention is that it be fixed and forever. Ukrainianness isn't a temporary thing, but Ukrainians always have been, they are today, and they always will be. So goes national ideology. By definition, you can't say, oh yeah, well, we're going to quit. It means now, and it's serious, and it means forever. That kind of Ukrainianness also has an official version. So ideally, every Ukrainian would speak literary Ukrainian, the same official educated Ukrainian that has high status, rather than dialectal forms of those vernacular guys. It should be shared by everyone in the nation. So those different kinds of Ukrainianness are reflected very differently in the different waves of diaspora, using the Ukrainian-Canadian example. The first wave were very strong in a very particular vernacular culture, and they were very weak in terms of ideology. Many of them were illiterate or had up to 3 grades of education, which was typical in a village in the province of Galicia. Very often that school would have been in Polish or perhaps in German. They were not particularly nationally conscious. They were often called Ruthenians or Ruthenen in German, Rusen. My grandfather called himself a Rusnak or a Chlop, just a man, a peasant. And their passports were Austrian or they were Austrian from the Habsburg Empire. They spoke different dialects. What they did have is really strong customs. As peasants, they had a very elaborate traditional culture, and they brought that to Canada and they reproduced it in Canada. So the non-Ukrainian neighbors that they had and the hosts in Canada thought of them as Ukrainian in that vernacular way. Oh yeah, those are the guys that speak that in that language. Those are the people that wear those kind of clothes. Those are the people that live in that particular area with their neighbors, etc., etc. But ideologically, these people were not particularly developed. Here is a picture from 1942, so it might have some influence already of the second wave, but I gave it as an example of that. This is a family celebrating Ukrainian Christmas. All the neighbors said, what? They celebrate Christmas on January 6th? That's a strange day to celebrate Christmas, but that's what it is. On this photograph, you don't really see an awful lot. You see the bread, you see the very fancy Christmas meal. Traditionally, it would have had 12 different dishes. It would have been meatless. There would have been a whole variety of rituals that the farmer and his wife do before the meal and during the meal and after the meal. They would feed the animals very specially. They would invite any guests who didn't live there in. They would say particular prayers and do a variety of things. But you don't see blue and yellow flags here. You don't see
embroidered things, even though, well, the little boy is wearing an embroidered shirt. So you see a little bit of that because the film was already representing them ideologically to the Canadian audience of the people who took that photograph. So that's one kind of Ukrainian, and that was very big and important. And they had lots of kids, so the numbers of Canadian-born people from that first wave are very large, including myself. The third wave of people who came after 1945 and then 47, really, they started coming to Canada, did not have a very particular vernacular culture. They did speak Ukrainian. Many of them had to learn English or perhaps French in Canada pretty well from scratch. So linguistically, they were different and they could be seen that way. Like all immigrants, they came quite poor. They didn't bring a lot of things through the trauma of World War II. So they had to build themselves up from there, and that identified them in the eyes of Canadians as well. On the vernacular side, not so special. On ideology and consciousness, super, super strong. Then there's the fifth wave. This is the people who came in the last 8 months to Canada. They haven't been really documented ethnographically very strongly, but again, they would wear clothes the same way most other Canadians wear clothes. They would speak Ukrainian or Russian, quite different than the previous waves of Ukrainian Canadians. In terms of ideology, they certainly would have been strongly traumatized and surprised by the war, against the invasion. So they would have a lot of ideological baggage that is quite different than the first wave and the third wave. But here is where, instead of just trying to separate the different waves of the diaspora, I can start reconnecting them as well, because Zelensky is strong symbol of the fifth wave, but by now the third wave in Canada and the first wave great-grandchildren in Canada know who Zelensky is. And in 2022, in the Eurovision contest, the kind of a punk rock band sang Stefania and won the Eurovision thing. Fifth wave people can really identify with that, but so can the great-grandchildren of the first wave and the grandchildren of the third wave as well. The blue and yellow flag is now shared. So on the one hand, the diaspora is really complicated and quite diverse. When newcomers come to Canada from Ukraine, they often stay with their own wave mates. And only later and only hesitantly at first, but then increasingly, they join the other levels of the other waves of diaspora and find common ground with them. What is happening that's really, really strong is the existing Canadian Ukrainians are coming towards the fifth wavers and accepting their symbols. And so it is changing the older Ukrainian Canadians just as much as it is changing the people that are newly coming. This image I thought was a very beautiful one for my conclusion. I see it in Kaunas, just a few blocks away. There in the building of architecture, there's an art exhibit there, and this is by a woman who came from Ukraine and apparently is in Kaunas right now. Thank you very much. Thank you very much for your very enlightening presentation. It was very interesting, and I think there are many questions. And well, unfortunately, I had to stop because we must leave some time for Giedrius to present his. I may wait a little bit. Giedrius, the floor is yours. Ačiū. Aš irgi svarsčiau, kaip čia pasielgti, galėčiau ir taip, bet gimtoji kalba vis tiek yra ta mieloji dūšiai kalba, lengvesnė išraiška, tai mano pranešimas bus lietuvių kalba ir jaučiuosi šiek tiek galvodamas dar apie pirmąją panelį Rimo kalbėjimą, toks trapus labai, ne antitrapus, pradėdamas savo pranešimą ir šiek tiek sukaustytas grandinių, ta prasme, kad nėra taip labai paprasta pabandyti lietuvių bendradarbiavimo formų užmojus atidengti su kitomis diasporomis, bet savo ruoštų pabandysiu tą dalyką padaryti. Ir kodėl aš tokią temą
pagalvojau, jog jinai būtų prasminga. Man atrodo, kad istorijoje lietuviai labai dažnai matomi kaip didžių keliautojų tauta ir ne viena monografija ir straipsniai yra parašyti apie tai, kaip senai mes pradėjom tas keliones, kurios jau yra užfiksuotos, o savo ruoštų atrodytų, kad mes tokie nutrūktgalviai esam daugeliu atveju ir neriam į neįtikėtinus kartais sumanimus. Tų sumanimų turim daugiau negu galimybių įgyvendinti, dėl to, kad tiesiog mūsų pasaulyje mažiau. Ir tai mus verčia improvizuoti kartais, aš sakyčiau. Ir ta improvizacija atveda prie to, jog pagalvojau, kad tie užmojai gali apimti idėjas, kurios realizuodavosi ir idėjas, kurių neįmanoma buvo įgyvendinti tada, nors galbūt žmonėms, kurie tas idėjas siekė puoselėti, atrodė, kad jos realios, bet tai ne visą laiką pavykdavo padaryti. Ir tiesą pasakius, galvodamas, kaip savo pranešimą konstruoti, mąsčiau, kad diasporų veikimo sąlygos yra labai svarbus dalykas. Nes mesgi galim kalbėti apie veikimo sąlygas demokratinėje valstybėje, bet to pačiu autoritarinės ar imperinės santvarkos taisyklių sukaustytoje šalyje. Ir aš turiu tokį anekdotą, kuris, man atrodo, labai gerai tas dvi santvarkas atidengia kaip iliustracija. Lietuvis gyvenantis Sovietų sąjungoje rašo laišką draugui lietuviui išeivijoje. Gyvenu gerai, skųstis negaliu. Lietuvis išeivis jam atrašo, aš irgi gyvenu gerai, tačiau galiu skųstis. Va čia yra esminis momentas tų dviejų santvarkų ir kaip galima jaustis ir ką gali nuveikti. Ir tada ta laisvė, jeigu mes kalbam apie demokratinę santvarką, iš principo, jinai yra beribė. Ir jeigu jau sieti save su pirmaisiais 4 pranešimais, aš sakyčiau, kad tas beribiškumas veda labai aiškiai prie ribotumo. Kitaip tariant, laisvė turėdama beribės galimybės, tave vis tiek įkomponuoja tam tikrą prasme į rėmus. Tu esi įsipareigojęs tai laisvė ir esi įsipareigojęs saviškiams pasiekti tam tikrus rezultatus, kuriuos nori išgauti, sakykim taip. Kodėl aš galvojau, kad verta muštis ar pradėti nuo muštynių savo pasakojimą? Jūs puikiai žinote, kad XIX amžiuje buvo reikalų lietuviams patekusiems į Šiaurės Ameriką, ar tai būtų Kanada, ar tai būtų Jungtinės Amerikos valstijos. Buvo reikalų ta prasme, kad negalėjai išvengti momento, kad būsi negavęs į nosį. Dėl daugelio priežasčių, kurias jau minėjo ir Andriy, kalbėdamas apie ukrainiečių pirmasias bangas, kuomet išsilavinimo stoka, prastos darbo sąlygos, gyvenimo sąlygos, sudėtinga situacija iš tikrųjų vertė, sakyčiau, tokio gyventi skurdo kultūroje. Bet kur yra vilties ašis, aš sakyčiau, kuri tą skurdo kultūrą greitai tirpdo. Viena vertus vilties ašis, jog jie galės gyventi geriau ir tai yra priežastis, kodėl jie savąsias šalis palieka, šiuo atveju lietuviai. O antroji yra ta, kad tu pamatai kitą aplinką. Ir patekęs į Jungtinės Amerikos valstijas, kaip jūs suprantat, aš daugiau savo kalbėjimą konstruosiu remdamasis JAV ir Kanados pavyzdžiais, nes galima būtų kalbėti ir apie kitas šalis, kraštus, bet tiesiog neužteks man laiko detaliau išdėstyti savo mintis. Tai aš sakyčiau, jie pamato visai kitą aplinką. Viena vertus tokią nepalankę jiems dėl kalbos, kultūros nesuvokimo, taisyklių, kurios visiškai yra neįprastos. Bet kita vertus, tu pamatai, kokiose galimybėse ir kokiose erdvėse žmonės gyvena, kaip jie tarpusavį bendrauja. Tai yra visai kita aplinka, kurioje tu gali kurti, ar esi laisvas kurti. Ir tai leidžia, aš sakyčiau, sąlyginai labai greitai ieškoti atsakymo į tai, kas mes ir kokia mūsų tapatybė.
Ir jūs vėlgi puikiai žinot, kad pirmasis spektaklis statomas lietuvių yra Antano Turskio 4 veiksmų drama Besumnėmės arba Kaip ant svieto einasi 1889, kiek anksčiau negu mūsų vadovėliuose pateikiama tiesa, ar ne? Gazeta lietuviška irgi šiek tiek anksčiau išeina negu Aušra. Tenai atsidūrę kitoje aplinkoje žmonės ima svarstyti ir kelti tos klausimus. Ir nemažai tyrimų jau šitoj srity padaryta, todėl aš tik pasakysiu, su kuo mėgdavo peštis lietuviai. Dažnu atveju tie, su kuriais jie lupdavosi, būdavo šiek tiek prakutę airiai, vokiečiai, kitų etninių grupių atstovai, kurie nenorėjo užleisti lietuviams savųjų vietų, darbų. Ir galbūt šitoj vietoj stapteldamas pereičiau prie antrosios savo kalbėjimo dalies, tai yra prie bendradarbiavimo arba nebendradarbiavimo su tam tikrom tautom. Ir čia, aišku, geriausias pavyzdys yra Lenkai. Įsivaizduoti reikėtų, kad jie buvo pagrindiniai muštynių organizatoriai, taip atrodė lietuviams, dėl religijos, dėl kalbos, dėl tapatumo klausimo, dėl tautinio sąmoningumo formavimosi laikmečio tuo metu, dėl Vilniaus krašto konflikto dar vėliau. Ir paradoksas yra tas, kad keičiantis situacijai jau Lietuvos ir Lenkijos čia Europoje, trauma, nepriklausomybės praradimas duoda galimybę formuotis visai naujiems bendravimo tinklams, visai naujoms idėjoms, kurios atveda mus prie politinio bendradarbiavimo, prie kultūros žurnalo su Ježai Giedroicu, prie valstybių ateities vizijų paieškų, na ir galiausiai suverenumo atstatymo procesų. Ir čia mes turime, reiškiasi, tokią labai įdomią istoriją bendravimo Jungtinėse Amerikos valstijose ir Europoje, bet ne Lietuvos ir Lenkijos valstybėse, kada turime iš tikrųjų rimtas muštynės, langų daužimus, padegimus parapijinių erdvių, barų, restoranėlių ir viso kito mažųjų įstaigų ir iki didžiulės draugystės ir pagarbo ženklo 20-ojo amžiaus jau antrojoje pusėje ir 21-ame amžiuje, nepaisant to, kad mes šiek tiek skeptiški esam šiandien tai, kas pas Lenkus vyksta, ne? Bet ta bendroji pagarba yra išlikusi. Ir daugeliu atveju tas grūdas, kuris, ne koks čia grūdas, virvė, kuri jungia iš esmės, tai ir yra sprendimų galios paieškos galimybės, kurios atsirado būtent diasporoje, apsvarstyti šitos dalykus, o ne Lietuvos, okupuotos Lietuvos ar Lenkijos atveju. Dar viena tautinė grupė, kuri, sakyčiau, labai svarbi yra, kuomet mes kalbam apie Šiaurės Amerikos teritorijas, tai yra ukrainiečiai. Ir labai džiaugiuosi čia išgirdęs ir išklausęs Andriy pranešimo. Aš pasakysiu, kodėl Kanados atveju ukrainiečius galim įvardinti kaip sėkmingo politinio veikimo ir įsitvirtinimo pavyzdį lietuviams, latviams ir estams Kanadoje. Mano manimu, Antony Hlinkos asmenybė, žmogaus, kurį galima būtų įvardinti kaip žurnalistą, leidėją, aktyvistą ir visų pirma politiką, dirbusi Kanados bendruomenių rūmuose, keitė ženkliai labai situaciją. Kodėl? Todėl, kad jis yra vienas tų, kuris pradėjo kelti klausimą, kaip Kanados įstatymai turi keistis tam, kad DP žmonės, esantis DP stovyklose, galėtų atvykti į Kanadą. Ir jisai rengė tą teisinę bazę, aišku, galvodamas apie ukrainiečius, bet tuo pačiu ir apie visus kitus, kurie tokio pačio likimo situacijoje buvo atsidūrę. Ir antras asmuo, kurį verta pabrėžti, ir čia irgi labai svarbu suprasti, kad ta ankstyvoji ukrainiečių pirmoji banga, antroji banga, jos iš esmės leido užaugti naujoms kartoms ir ateiti į politinio
ukrainiečių atstovavimo sferas Kanadoje, tai yra Polas Juzikas, istorikas, senatorius, kurio iš esmės viena iš pagrindinių idėjų ir kuo jis geriausiai yra žinomas, tai yra daugiakultūriškumo programos vienas iš kūrėjų Kanadoje. Daugiakultūriškumo programa yra fiksuojama 1972 metais oficialiai Kanadoje ir tai yra pirmoji valstybė, kuri tokio tipo programą priima pasaulyje. Ar ne? Ir Polas Juzikas šitoj vietoj atveria galimybę persvarstyti laisvės formas visiems, nes tam tikra prasme tai tampa atvira ir galima ir siektina daryti Kanadoje visiems tiems, kurie turi tam tikrą etninę priklausomybę, sietina ne tik su Kanada. Ir šalia to lietuviai, latviai ir estai, aš šitoj vietoje jau kai kalbu apie laikotarpį po antrojo pasaulinio karo, noriu iš karto sakyti, kad man labai sunkiai verčiasi liežuvis sakyti lietuviai. Lai nepyksta tie, kurie klausosi. Kodėl? Todėl, kad daugelį dalykų, kurie jie darė kartu su kitais. Šiuo atveju su ukrainiečiais, latviais, estais, dažnu atveju jungdavosi kanadiečiai, amerikiečiai. Ir kai pamatysit pabaigoje mano pranešimo, aiškės, kad ir Kanados afganai jungėsi į kai kurias veiklas, kurias organizavo būtent lietuviai, latviai ir estai kartu su kitais. Tai Polas Juzikas pagelbėjo ta prasme, kad jisai buvo toks krikštatėvis, sakyčiau, projekto, kuris Kanadoje atrodė sunkiai realizuotinas, tai yra Baltiečių vakarų organizacija, kada lietuviai, latviai ir estai kasmet turėdavo galimybę rengti vakarą su vyriausybės atstovais ir jų antrom pusėm, su Kanados parlamento nariais, senatoriais Kanados sostinėje ir kasmet svarstyti problemas ir dilemas, kurios kyla daugiakultūrėje Kanadoje. Ir tai vyko nuo 1973 metų iki praktiškai Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo ir jo pripažinimo iš Kanados perspektyvos žiūrint. Dar vienas sritis, kurioje lietuvių ir ukrainiečių ryšys buvo labai stiprus, tai yra Holodomoro minėjimų bendras organizavimas ir tremčių minėjimų bendras organizavimas. Tos trauminės patirtis, kurios tas laisvės formas rėmino per bendrą skausmą, tam tikrą prasme sakyčiau, ir tas bendras skausmas davė galimybę vėlgi suartėti. Ir paskutinis dėmuo, kuris iliustruoja, kiek sėkmingai tos trys mažosios etninės grupės Kanadoje ir ukrainiečiai kaip pagrindinė ir didžiausioji grupė Kanadoje, kaip matėte pirmajame pranešime skaičius, pasiekė, tai yra tai, kad 90-ojo dešimtmečio pabaigoje Kanados vyriausybė formuoja neoficialų apskritąjį stalą, į kurį įeina patarėjo statusu lietuviai, latviai, estai, ukrainiečiai dėl Sovietų sąjungos ir santykių su Sovietų sąjunga Kanados. Kitaip tariant, lobizmas arba tas interesų laukas pasidaro toks aktyvus, kad tiek lietuviai, baltiečiai, sakyčiau, ir ukrainiečiai turi tiesioginius kontaktus su užsienio reikalų ministru, su ministro pirmininko kabinetu. Vyksta nuolatinės diskusijos ir sprendimai dėl Kanados politikos yra priimami po to, kai su apskrituoju stalu pasitariama. Ir dar į šitą apskritą stalą įėjo kinai. Tai va tokio dydžio buvo sudėtinė dalis. Na ir nueidamas nuo to tautinio tokio bendradarbiavimo linijos, aš pereičiau prie kultūrinio ir prie idėjinio. Ką čia dar būtų galima pasakyti? Manau, kad laiko jau aš turiu nedaug, tai stengsiuos judėti greičiau. Be abejo, jūs puikiai žinot Baltic University idėją, kuri buvo įgyvendinta dar DP stovyklose. Association for the Advancement of Baltic Studies, iki šiandien veikianti mokslo asociacija, jungianti mokslininkus tyriančius Baltijos jūros erdvės, sakykime taip, reikalus.
kuris startuoja 1968 metais. Tokių pavyzdžių kaip Baltic Federation in Canada, kur jungia visus tris, Baltic Women Council, kuri veikė nuo 1947 iki 2004 metų. Tokios formos jos buvo labai aiškios ir priimtinos žmonėms tuo laiku šaltojo karo laikotarpiu. Be abejo, čia neapseitumėm kalbėti ir be pavergtųjų Europos tautų asamblėjos renginių ir visų įsitraukimo, jungtinių tautų organizacijos ir kelimo klausimo tenai. Va čia aš esu, kai kalbu apie užmojus, reikia būti šiek tiek švelniai tariant, kaip aš sakau, trenktam, tam, kad įsivaizduotum, jog jungtinės tautos pasmerks Sovietų sąjungą ir paprašys, kad Sovietų sąjunga suteiktų laisvę Lietuvai, Latvijai ir Estijai. Bet organizacija sutraukė didžiulį būrį žmonių, finansų ir iš tikrųjų padarė didelį poveikį tiek JAV abiejuose rūmuose, tiek kitose erdvėse. Ir galiausiai aš sakyčiau, judėdamas prie to, kad tai ne visos formos laisvės, kurias galėtumėm išryškinti. Man atrodo, labai svarbus yra dar ir neverbalus kultūrinis bendradarbiavimas. Tai yra per sportą, muziką, šokius ir meno projektus, ką diasporinėje erdvėje gebėjo išnaudoti absoliučiai visos, sakyčiau taip, etninės grupės ir darydavo tai veikdamos kartu. Visgi, ką gali liudyti šios patirtis? Ir jau einu visiškai prie išvadų, tai kol dar leidžia man Egidijus. Diasporinio bendradarbiavimo aktyvumo bangos, mano manimu, kildavo tapatumo formavimosi, įsiliejimo į naujas visuomenės momentais, sudėtingų geopolitinių įvykių laikmečiais, nuolat žadinant senasias visuomenės ir primenant joms apie kylančius iššūkius valstybėje ir tarptautiniuose santykiuose. Jeigu klausčiau, ko čia verta mokytis, jeigu Rimas kažkur yra, jisai mane jau nušvilptų ir eitų iškart kavos gerti, tai to klausimo neklausiu. Gal su vienu anekdotu judėsiu. Sakoma, taip yra. Tai nepakenčiama, pasakė praeivis 40 laipsnių šaltyje. Praeikite su manimi, pasakė civiliais rūbais apsirengęs žmogus. Jūs pasakėte, kad tarybinė santvarka nepakenčiama. Pilietis sako, ko čia dėta tarybinė santvarka, šaltis nepakenčiamas, nesąmonė, šaltį įmanoma iškesti. Tai čia va tas kančios klausimas, žinot, jisai yra visą laiką sudėtingas ir ko labiausiai nesinoris, tai būti laisvam ir surakintam. Tai tam tikra prasme aš sakyčiau, kad nepamirština yra tai, kas tautų diasporinio bendradarbiavimo veiklose įprasmindavo nuolatinio kasdienio gyvenimo detalės ir leido pažinti lig tol neaišku į kitą. Dabarties laikais baugiausia virsti sena, giliai įmigusia ir nepažadintina, kaip iš gilaus meškos įmygio nekylančia visuomenė, abejinga vykstantiems aplinkui mus procesams. Matančią vieną pusiau pramerktą akimi, migrantų krizę, aš migrantų krizę į kabutes dedu, o ne geopolitinius įvairių nevisiškai adekvačių politinių veikėjų žaidimus. Na ir pokyčio paieškos paskutinis sakinys, kurį galėčiau pradėti taip, paskutiniu anekdotu. Anketos klausimas, ar jūs buvote represuotas? Jei ne, tai kodėl? Tai žinote, tam, kad nebūtum represuotas, sakyčiau, reikėtų skaityti Krzysztofo Czyżewskio knygą Mažasis pasaulio centras idėjų praktiko užrašai. Nes aš galvoju, kad kai mes šnekam apie tai, kas yra prasminga, tai man atrodo, kuo didesnį pasaulį mes matome, tuo labiau suvokiame, kad tas didesnis pasaulis ir yra tas, kuriame mes gyvename. Klausimas tik, kaip mes išnaudojame laiką, kurį turime. Ir su kuo mes jį dalinamės. Tai Krzysztofo Czyżewskio tekstas ir kalbėjimai, aišku, tikrai leidžia suvokti, kad centro kūrimas savo gyvenamoje erdvėje, atpažįstant kaimynus, įsijungiant į bendruomenės ir kuriant
ar tvirtinant saitus, dalyvaujant laisvanoriškų organizacijų veiklose įprasminančiose kasdienį gyvenimą ir sudarančiose galimybę džiaugtis bei dalinti savosiomis patirtimis ir yra tai, kas tikriausiai keičia mus ir leidžia mums džiaugtis laisvę nesurakintiems ir atrasti vis naujas ir naujas formas. Ačiū labai. Ačiū, Giedriu. Labai ačiū. Tai mums liko 9 minutės, kiek matau šitame laikrodyje. Klausimam. Aš lietuviškai kalbėsiu. Kaip gimus užaugus diasporai, labai noriu padėkoti prelegentus už šitą įdomią temą. Ir mano klausimas yra toks, labai gerai, laisvė, kai esi užrakintas. Prieš, kai siena grūvė, važiuojant subway New York'e, kažkoks svetimas pradeda kalbėti lietuviškai ir aš kart pribėgu. Iš kur jūs, mes čia turim klubą lietuvių, darom renginius, o kur, koks įmėlas. Pereitą mėnesį pribėgo tokios gražios damos jaunos ir sakė, nu ir kas. Ačiū, labai neįdomu. Tai tos bangos, man atrodo, iš jūsų, dabar laisvos Lietuvos, labai daug atplaukia. Bet ir Kavolis, ir Egidijus yra šitą pastebėję, aš ne pirma. Politiniai atbėga laisvę ir laiko lietuvybę širdyje. Dabartiniai, kur atvažiuoja, ieško turbūt įdomiau gyventi, gražiau gyventi, daugiau užsidirbti, faktiškai nelabai suprantu, kodėl. Bet kaip galima padėti tie, kur šiuo metu atvažiuoja? Ukraina mažiau tą problemą turi, nes tie, kur dabar išbėga, yra kaip mano tėveliai, jie išbėga, jie nerenkasi. O kaip, aš norėčiau apriboti laisvę tų lietuvių, kur dabar atbėga, ir pririšti juos prie lietuvybę. Ar čia blogai noriu? Čia mano klausimas. Ar norėtų kuris nors reaguoti į šitą klausimą? Okay. Aš sakyčiau, kad sunku juos, taip sakant, įkomponuoti į rėmus. Man atrodo, kad važiavimas ar keliavimas, jisai ir apsistojimas vienoje ir kitoje pasaulio vietoje, jisai leidžia žmogui tyrinėti ir mes turim matyti duoti laiko jam pažinti save ir kai kuriais atvejais ir pažinti kitus juo labiau. Ir kai kuriais atvejais tas spaudimas greitai jam pripažinti savo lietuviškumą, jungtis į lietuviškas organizacijas, jam yra per didelio spaudimo rezultatas. Tai aš taip ramiai kažkaip žiūrėčiau, sakyčiau, tegul pabūna toj jų įsivaizduojamai nesurakintoj laisviai. Tik tai vertėtų kelt klausimą iš tikrųjų, kada tas įsipareigojimas galėtų atsirasti ir kaip jį paskatinti. Bet mano manimu bendrystė ir veiklos kartu išeinant iš tų įprastų rėmų abiem pusėm. Ir tiem, kurie jau įpratę gyventi tose savo ratuose ir tiem, kurie dar neįžengia jų ratą. Tai čia toks būtų gal atsakymas, bet aiškaus neturiu, žinokit. Dėkui abiems prelegentams. Kaip asmuo užaugęs Jungtinėse valstijose, gimęs ir užaugęs Jungtinėse valstijose, iš dalies lietuvių diasporoje, bet šiek tiek atokiau, nes negyvenau vienoje tų didžiųjų bendruomenių, bet dažnai bendraudavom su jom. Aš pastebėjau tokį dalyką, kad be abejo, tas gyvenimas laisvoje šalyje suteikia tam tikrą laisvę, apie kurią jūs ir pakalbėjot, bet kita vertus, ta posttrauminė bendruomenė, išgyvenusi tą išvykimo tragediją ir traumą ir savaip ją interpretuodama paskui, kaip priversta pasitraukimą, nors iš tikrųjų tai buvo pasirinkimas vis dėlto likti arba pasitraukti, vieni liko, kiti neliko. Kad atsirado, ypač kai kuriais klausimais, gana stiprus konformizmas, toks konformistinis impulsas. Iš solidarumo, iš bandymo siekti to vienintelio tikslo, laisvos Lietuvos, buvo kai kur labai ribojamos skirtingos nuomonės, ar tai kaip tą pasiekti, ar tai vienintelis mūsų tikslas, ar neturime kitų tikslų turėti. Ir dėl to aš pastebėjau, augdamas, kad kai kurie intelektualai ir menininkai atsitraukdavo nuo tų diasporinių bendruomenių ir aš įtariu, kad jie atsitraukdavo, nes jausdavo,
kad ten nėra tiek daug tos laisvės reikštis. Norėčiau jūsų komentaro apie tai. My impression is we're speaking about exactly this boundaries or relationships between vernacular culture and ideological consciousness. The ideological consciousness wants 100% to fit in this box. And the vernacular world says, well, sort of, a little bit more, a little bit less. We're in gray areas. On the one hand, the world of wars also wants strict boundaries and definite targets and definite hard edges. And in many ways, the freedom of the vernacular world is to just allow things more generally, even if we disagree. And so we're exactly negotiating that. I don't have an answer to the question, but I congratulate the question, both questions, there's several questions happening here, because that's exactly what we're debating. Do we like the soft world with no machine guns, or would we rather fight? Or do we want to be the harder edge, or do we want to let it flow and let the boundaries go by? And that includes Ukrainianness, and that includes Lithuanianness. And maybe that's a controversial statement that I can make somebody angry about. Thank you. Thank you very much. Tai mūsų laikas tarsi baigęs, jeigu organizatoriai leidžia, tai galima dar užduoti klausimą. Čia ne klausimus, čia tik trumpas komentaras, kad yra dar viena svarbi labai organizacija, kur jūs nepaminėjote Amerikoje, kur jau virš 50 metų veikia, tai John Baltic American National Committee, ir labai didelį lobizmą kongrese jau suorganizavo Baltic Caucus ir tikrai didelį darbą. Tenai įeina 3 iš Amerikos lietuvių tarybos, 3 iš Estų, 3 iš Latvijų ir jie tai gal jūs jau žinot, bet čia tik neskambėta. Ačiū už papildymą. Tam sąraše guli ta organizacija, tik tai tiek, kad laiką žiūrėdamas ir taupydamas ne viską išguldžiau. Aišku, būtų daugiau įvairiausių organizacijų ir ši yra tikrai viena iš tokių rimtų politinių lobizmo organizacijų, kuri jungia trejetą ir skėtinos, sakykim, taip. Toks skėtis buvo. Ar dar kas nors galbūt norėtų? Leido 5 minutės klausyti. Tai prašau. Taip, ačiū abiems pranešėjams, kadangi vienas pranešimas buvo angliškai, maybe I'll ask the question in English. You linked, both of you, the concept of diaspora to immigrant life. But nowadays, quite often we draw a distinction between immigrants and expats. And it's a very interesting distinction, right? So for instance, I live in Hong Kong. I'm not an immigrant, I'm an expat. But those who come from Indonesia or the Philippines, they are immigrants. Or say 50 years ago, if I'm from Lithuania or Ukraine and I go to Canada, I'm an immigrant. But if an American 50 years later comes to Lithuania or Ukraine, an American is an expat. So I wonder, of course, diasporas are not just composed of immigrants, but also of expats. And I wonder how that problematizes the life of diasporas. Thank you. I think that's a wonderful question. I think one biting definition of expat versus immigrant is an expat is an immigrant with money. I think somebody, expatrias, I'm not exactly sure of the Latin, but it means somebody that is outside of their homeland, which is really the definition of a diasporan, which in many ways is the definition overlapping very much with immigrant. But I think it's used to denote status and honor
or to take away status and honor. So it's a more political question than a sociological academic question, and a very excellent one that reveals to us some of the biases that maybe we have inside us to something really good to think about. Excellent question. Thank you. Thank you, Andriy. Ačiū, Giedriau. Galėsim pratęsti mano pokalbis už durų, nes turėsim daug laiko bendravimo, manau, ir turėsim dar kelias dienas, tai tikiuosi, kad įsikvėpiam temų diskusijoms per šitas 2 valandas. Tai dar kartą dėkuoju pašnekovam, dėkuoju jum ir turbūt atiduodu mikrofoną ir bėgu nuo scenos. Ir tai buvo paskutinė diskusija šiandien. Ačiū labai visiems diskusijos dalyviams. Žinau, kad visi labai nekantrauja įgyvendinti platoniškąją žodžio simpozium prasme, tai yra išgerti kavos. Paliksiu jūsų naujos bangos, turbūt 4. būtų banga pagal prelegento pranešimą, emigrantė Kanadoje, beje, čia daug kanadiečių šiandien, ir tai yra poetė Edita Nazaraitė. Visai tiktų, kad taip pamažu ir visi keltųsi ir šito eilėraščio metu skambant jam, tuoj suprasite kodėl, ir galima po truputį judėti. Edita Nazaraitė ir jos tekstas vadinasi Išdaigų metas mažame miestelį. Ūmus vėjo šuoras išplėšia duris ir paskui rudenio paukščius įskrenda miltuotas kepėjas. Per žydrą dangaus paletę skrieja Buda su šunimi, balti arkliukai ir šokolado kumeliai, liepsnojančios žvakidės, mero žmona rožiniu sijonu. Ant vėjo sparnų rudeniop sklendžia gaisrininkų mašina, visi ugniagesiai, laiškanešys ir tūkstančiai rytinių laikraščių skrenda paskui auksinius klevų lapus, tebegrojantis gramofonas, miegantis poetas ant moters krūtų, plasnoja pienininkas, 2 dviračiai ir pulkelis moksleivių, šūkaudami ir laidydami akmenis į pralėkiančias gerves, visi smagus, nešame į klausvėjo į rudens požemius. Ačiū visiems. Pasaulio lietuvių universiteto simpoziumas tęsiasi, kaip sako televizijoje, likite su mumis. Gero simpoziumo.